Labas rytas, gerbiami ministrai, viceministrai, kancleriai. Pradedame nuotolinį balandžio 3 dienos vyriausybės posėdį. Ir posėdyje turime tik vieną klausimą. Ar darbotvarkei pastabų pasiūlymų turite? Rankyčių nematau, tai dirbame pagal patvirtintą darbotvarkę. Ir pirmas klausimas. Dėl akcizų įstatymo 9, 37, 37.1 ir 38 straipsnių pakeitimo įstatymo projekto. Šitą projektą plačiau pristatys finansų ministras Kristupas Vaitiekūnas. Prašau, ministrė. Labas rytas visiems, ačiū už galimybę pristatyti šitą projektą. Tai projektas susijęs su dizelino akcizu ir žaliojo žymėtojo ūkininkų naudojimo dizelino akcizu. Tai kaip visi žinom, dėl karo Irane yra ženkliai pakilę tiek naftos kainos, tiek ypatingai dizelino kainos, kadangi trūksta dizelino gamybos pajėgumų Europoje, tai dizelinas ypatingai pabrango. Jeigu benzinas pabrango tik tai apie 30 centų, tai dizelino brangimas yra apie 50, gal net ir daugiau centų. Tai siekiant šiek tiek suamortizuoti šitą kainų didėjimą, vyriausybė nuspręs, kad akcizų dalis būtų mažinama tokiu dydžiu, kokios yra surenkamos papildomos pajamos iš padidėjusio PVM surinkimo dėl išaugusios parduodamų degalinėse kainos. Tai dizelino akcizas paprasto mažėtų 50 eurų už 1000 litrų nuo 500 iki 450, o žemės ūkio dizelino akcizas mažėtų nuo 60 eurų iki 10 eurų. Tai šitie pakeitimai leistų galutiniai kainai vartotojams mažėti apie 6 centus su PVM. Tai bendras mažėjimas būtų apie 6 centai. Tai tokį siūlom projektą, kad projektas būtų laikinas, tai yra 2 mėnesiam, taip kaip Europos komisija ir Europos centrinis bankas, tarptautinės organizacijos rekomenduoja, kad jeigu imatės priemonių bandydami suamortizuoti kainų didėjimą, tai jos turėtų būti nuosaikios ir laikinos. Ir šitai krizei be abejo išplitus būtų priimamos tikslinės priemonės į tas socialinės grupės, į tas verslo organizacijas, kurios nukenčia labiausiai. Tai mano pakeitimas toksai, siūlau jam pritarti. Ministrė, tai pristatėte labai profesionaliai, aš pasakysiu tokią paprastesnę kalbą. Tai mažiname kuro akcizą ir taip po truputį prisidedame prie paketo, kurį vis palaipsniui siūlysim vieną pasiūlymą po kito, tam, kad galėtume prisidėti prie krizės, kuri ištiko dėl konflikto artimuose rytuose. Kaip suprantu, prašote svarstyti skubos tvarką šitą pasiūlymą, taip, tai turėkime omeny. Ir matau, energetikos ministras nori papildyti. Prašau, ministrė. Dėkuoju, premjerė. Ir tikrai mes pirmiausia tai remiame ir pritarėme šitam pasiūlymui. Neabejotinai reikalinga mažinti akcizą, bet taip pat žiniai norėjau pabrėžti, kad yra dar kiti 2 pasiūlymai rengiami. Tai pirmiausia, šiandien baigėsi viešoji konsultacija derinimas energetikos ministro įsakymo, kuris turėtų būti pasirašomas antradienį. Ir šio pakeitimo esmė būtų ta, kad kiekvieną dieną iki 10 valandos degalinės privalėtų pateikti informaciją Lietuvos energetikos agentūrai apie degalų kainas. Ir antrasis pakeitimas, tai yra šiandien būtent pradedama viešąją konsultaciją dėl energetikos įstatymo pakeitimo. Ir jo esmė, kad pateikus tą informaciją iki 10 valandos, degalų kaina negalėtų būti didinama parą, tai yra iki kitos dienos 10 valandos, mažinti būtų galima bet kada. Tai šitie 2 siūlymai reikalingi tam, kad užtikrinti tiek stebėseną kainų, tiek didinti konkurenciją rinkoje. Tai čia, žiniai, nėra tiesiogiai susijęs su šito paketu, bet kadangi jie netiesiogiai tikrai daro reikšmingą įtaką, tai apie tai noriu informuoti.
ministrė, bet tai yra labai svarbus papildymas ir prie kuro akcizo mažinimo ir nemažai viešoje erdvėje kalbame apie tai, kad kalbame apie lubas, apie rizikų valdymą, kuomet degalinės galėtų piktybiškai kelti kainas pasinaudodamos situaciją. Tai apie tai kalba Lenkija, dėl to ir priėmėme tam tikri sprendimai. Tai mes žengiam panašių kelių, kol kas piktybiškumo keliant kainas neįžvelgiam, bet tie papildymai, kurios pristatė energetikos ministras, yra tam, kad užtikrintume skaidrumą, kad užtikrintume ne tik konkurenciją, bet lygiai taip pat ir galėtume identifikuoti, ar kainos kyla dėl objektyvių priežasčių ar subjektyvių. Ir tai iš dalies irgi atitinka tuos pasiūlymus, apie kuriuos kalba visuomenė pristatydama ir diskutuodama apie kainų lubas. Tai ačiū labai, tai yra labai svarbus papildymas prie mūsų šios dienos sprendimo. Taip, teisingumo ministrė. Aš noriu paklausti energetikos ministro, ar kainų reguliavimas apims ir benzino kainą, ar mes neprisirišame tik prie finansų ministerijos teikiamo nutarimo projekto? Dėkui iš klausimą, tai galbūt tikrai noriu aiškiai akcentuoti, kad tai nėra kainų reguliavimas, tai nėra kainų lubų įvedimas. Tokie instrumentai galbūt gali būti svarstomi ateityje, bet šiuo atveju tai yra du dalykai. Tai yra informacijos apie kainas pateikimas nustatytų laiku ir antras dalykas yra draudimas didinti kainą dažniau negu vieną kartą per dieną. Tai tikrai reguliavimo nėra ir šituo būdu mes matome, kad tai yra tikrai subalansuotas sprendimas. Bet taikoma tiek dyzelinui, tiek benzinui. Tai yra rizikų valdymas dėl pernelyg dažnai keičiamų kainų. Tai daugiau rankyčių nematau. Tai ačiū visiems už darbą ir jeigu prieštaraujančių nėra, tuomet nutarimas priimtas. Vyriausybės posėdis baigtas. Ačiū, geros dienos visiems ir gražaus velykinio savaitgalio.